Gerbėjus Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks šeštadienį kovo 13 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Išgirs mylingas viešpatie maldas ir ašaras gailės. Jos šventą pasniką lydės per 40 dienų. Tu mūsų širdis permatai, žinai, kad esame silpni, bet į tave štai gręžėmės, suteik malonės, gelbėki. Nors daugel nusidėjome, atleiski atgailaujantiems ir savo vardo šlovėje išgydyk sielų negalės. Padėk kūną tramdyti, marinti susilaikymu, o sielą pasniktaudama, tie atsikrato nuodėme. Švenčiausiai trybę duok, vienybė dievišką suteik, kad būtų mūsų atgaila, vaisinga mums o tau, mėla. Amen. Džiaugsmingai keliausime į viešpaties namus. Džiaugsmingai keliausime į viešpaties namus. Džiaugiausi, kai buvo man pasakyta, į viešpaties namus keliaukim. Štai jau įkėlėme koją tavo vartuose, Jeruzalė stovim. Jeruzalė pastatyta, lyg miestas, tvirtai sujungtas į vieną. Kopia į ją gentis, viešpaties gentis, kaip įsakyta Izraeliui, kad padėkotų viešpaties vardui. Ten pastatyti teismo sostai, Dovido namų sostai. Melskitės už Jeruzalės gerovę, tave pamilę saugus te būna. Te būna palaima tarp tavo sienų, o tavo tvirtovėse ramybė. Savo giminių ir bičiulių labui, sakysiu, te būna tavyje ramybė. Dėl viešpatės mūsų Dievo buveinės, ieškosiu to, kas tau gera. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar visados ir per amžius. Amen. Džiaugsmingai keliausime į viešpatės namus. Pabus, kuris miegi, kelkis iš numirusiųjų ir apšvies tave Kristus. Pabusk, kuris miegi, kelkis iš numirusiųjų ir apšvies tave Kristus. Iš nevilties gilumų tavęs aš šaukiuosi viešpatie, viešpatie išgirsk mano balsą. Tegul tavo ausis atsiveria maldavimui mano, išgirsk ir būk gailestingas. Jei tu viešpatie paisytum kaltybių, viešpatie kas išliktų gyvas. Bet turi galę atleisti, kad garbintume tave savo baime. Nekantriai laukiu viešpaties pagalbos. Ir jo žodžių pasikliauju. Labiau viešpatės laukiu, negu aušros panaktiniai. Labiau negu aušros panaktiniai, tegu laukia viešpatės Izraelis. Nes viešpats yra maloningas, didi jo atpirkimo galybė. Tikrai jis atpirks Izraelį iš visų kaltybių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar visados ir per amžius. Amen. Pabusk, kuris miegi. Kelkis iš numirusių ir apšvies tave Kristus. Dievas savo didžią meilę, kurią mus pamilo, mus mirusius nusikaltimais, prikėlė gyventi su Kristumi. Dievas savo didžią meilę, kurią mus pamilo, mus numirusius nusikaltimais, prikėlė gyventi su Kristumi. Jėzus Kristus, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybę su Dievu. Vietą apiplėšė pas save, priimdamas savo išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonės. Jis ir išorę tapo kaip visi žmonės, jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausiai iš visų vardų. Kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelis, danguje, žemėje ir po žemę. Ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų, Jėzus Kristus yra viešpas. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Dievas savo didžią meilę, kurią mus pamilo, mus mirusius nusikaltimais, prikėlė gyventi su Kristumi. Kaip Dievo bendradarbiai norime jūs įspėti, neimkite Dievo malonės veltui, jis sako jums, aš išklausau tavęs priimtinu metu. Aš tau pagelbėjau išganimo dieną, štai dabar palankus metas, štai dabar išganimo diena,
Mes niekam jokių atžvilgių neduodame akstino nupulti, kad mūsų tarnystė nebūtų piktina. Priešingai, visa, kuo mes pasirodome, Dievo tarnai. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėki, nes tau nusidėjome. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėki, nes tau nusidėjome. Išklausyk, Kristau, mūsų meldimą, nes tau nusidėjome. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk, nes tau nusidėjome. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas iš žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinąjį gyvenimą. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinąjį gyvenimą. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankią tarnaitę, štai nuo dabar mane palaiminta vadins visos kartos. Nedidžių dalykų padarė man visagalis, išventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Aukstančius gerybėmis apdovanoja, turtolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarno Izraelį, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje dabar visados ir per amžius. Amen. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinį gyvenimą. Šlovinkime Dievą, kuris rūpinasi visais žmonėmis, ir prašykime jo, nuolankiai maldaudami, viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Malonių davėjo ir tiesos šaltinį, suteik palaimos pilnatvę viskupų kolegijai, o jiems pavestus žmonės išlaikyk ištikimus apaštalų mokymui. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Pripildyk savo meilės visus, kurie dalyjasi gyvybės duona, kad jie vis labiau vienytųsi tavo sūnaus kūne. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Padėk mums nusikratyti senojo žmogaus sūnų jo nuodėmingais darbais ir tapti naujais žmonėmis, panašiais į Kristų tavo sūnų. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Suteik visiems atgailaujantiems nuodėmių atleidimo ir leisk jiems tapti Kristaus atpirkimo dalininkais. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Padaryk, kad tavo malonėje mirusieji be paliovos tave garbintų danguje, kur mes ir tikimės per amžius tave šlovinti. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve, per savo sūnų nuostabiai suteikė su savimi nuodėmingą žmoniją, padėk krikščioniškai artėjančias Velykas ir Velykų šventes pasitikti uoliu pamaldumu ir ryžtingu tikėjimu. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio, ir ten nuveda jam žinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.